Labas vakaras. Su jumis fermentuoti failai ir aš Karolis. Bei aš Rugilė. Sveiki atvykę į 15 epizodą. Taip. Važiuojam. Sunki diena. Tai ką? Man atrodo, pirmą kartą turim temą, kur tu žinai, apie ką aš kalbėsiu. Ir žinai labai puikiai. Ir kalbėsiu, irgi pirmą kartą turbūt turim konspiracijos teoriją, kuri yra, neaišku, ar konspiracijos iš tikrųjų teorija, yra toks labiau pritempinėjimas. Bet jo, pakalbėsim apie galios žaidimus susijusius su dabartiniu Jungtinių Amerikos valstijų prezidentu Donaldu J. Trumpu ir jo žmona Melania Trump. Arba tiksliau, Donny Mommy Melania. Visi žinom Trumpą ir man atrodo, čia nėra ką apie jį daug kalbėti, bet yra tokia teorija, kad iš tikrųjų už uždarų durų dinamika galios yra visiškai kitokia ir viską savo rankose laiko ne kas kita, o Melania Trump. Viskas yra paremta tiktokerės Ali Weiss įžvalgomis. Ir čia turiu bet turiu pasakyti disclaimer, kad viskas, kas bus aptariama šio podcasto metu, tai yra tikrų faktų interpretavimas tam tikros teorijos ribose, analizuojant dinamikas ir viešai matomą elgesį, bei šiek tiek visokių gandelių. Tai gali būti, kad mes jungsime taškus, kurie nesusijungia šiaip iš tikrųjų, bet galbūt čia yra tiesiog atsitiktiniai kažkokie pritempti dalykai, bet tiek yra detalių, kurios gali susijungti į tą puzlę, tai mes pabandysim tą puzlę sujungti. Tiek, kad ta puzlė iš tikrųjų gali būti, kad nebus baigtinė, nes Trumpas šiuo metu yra prezidentas, labai nesenai, ten turbūt gerą mėnesį su kapeikom. Tai gali būti, kad galbūt įvyks koks nors second part po, nežinau, kelių metų. Tai pasiimkite tai, kas rezonuoja, o kas nerezonuoja, tai tiesiog ignoruokite. Bet prieš perinant jau į pačią dinamiką, šiek tiek pasižiūrėkime į Melanijos Trump backgroundą, iš kur jinai atsirado. Visi žinom, kad jinai yra iš Slovėnijos, bet apart to, jinai gimė 1970 metų, balandžio 26 dieną ir jei neklystu yra jautis, ne? Kurią dieną? 26. Kurią mėnesį? Balandžio. Balandžio 26. Jo, jautis. Turėtų būti jautis, man atrodo. Ne, 100%. Jin gimė kaip Melania, nežinau kaip reikėtų pronouncinti, turbūt Nos, Knavs, bet paskui pasikeitė į Melania be J, nes jin buvo šiaip su J, Melania, kaip mes lietuviai rašytume. Tada pasikeitė be J ir vėlgi Naus tiesiog kitaip rašosi, Knauss. Jin gimė Novo mieste, Slovėnijoje, kuri tuo metu buvo Jugoslavijos, komunistinės Jugoslovakijos, dalis. Jinai užaugo visiškai kitoje aplinkoje, negu gyvena dabar. Užaugo tenai, kur reikėjo suprasti, kokios yra galios, kaip elgtis su tom galiom, kur ką pasakyti, o kur nutylėti ir kaip manevruoti visoje toje aplinkoje. Jos tėvas Viktoras dirbo automobilių pardavėjų, o motina Amalija buvo audėja vaikų drabužių fabrike. Pagal vakarų standartus iš esmės jie buvo, sakykime, neturtingi, bet
Bet toje aplinkoje, kurioje gyveno, jie šiaip gyveno ganėtinai patogiai ir gerai. Nebuvo turtingi, bet normaliai gyveno. Gyveno bute, mažame industriame mieste šalia savo upės. Ir užaugo, kur resursai visokie yra riboti, kur buvo skatinama neišsiskirti savo turtais ir nerodyti, kad tu čia gal kažką ten geriau turi. Svarbu buvo ne tavo asmenybiniai visokie individualūs dalykai, o kolektyviniai pasiekimai. Ir tai šiek tiek galbūt paaiškins, kad jinai vėliau labai privačiai savo gyvenimą klosto. Jin buvo labai ambicinga ir nuo 16 metų pradėjo modelio karjerą. 18 metų jau turėjo pasirašius sutartį su agentūra Milane. Ir merginai iš provincialios Jugoslavijos tai buvo ganėtinai nemažas pasiekimas. Kaip ir žmonės sėdintys ant šitos sofos, jinai po metų studijų Liublianos universitete, kur studijavo dizainą ir architektūrą, metė studijas ir nusprendė full time būti modeliu. Mes irgi nusprendėm būti modeliais. Noriu pasakyti, kad mes ilgiau negu metus ištvėrėm. Taip. Tai dirbo Milane, Paryžiuje ir 1996 metais jinai persikėlė į New Yorką. Iš pradžių kaip su turisto viza, paskui jau kaip darbo viza ir jinai dirbo modeliu. Ji šiaip ganėtinai intelektualiai moka kelias, tai yra 5 kalbas. Obviously slovėnų, anglų, prancūzų, vokiečių ir italų. Ir padarė visai stiprią karjerą labai konkurencingam modelių pasaulyje. Ji netruko pasitikėjimo savimi, suvokė, kokius turi privalumus ir trūkumus ir žinojo, kaip pasinaudoti galimybėmis, kurios pasitaikė jos kelyje. Ir čia jau prieiname prie Trumpo, labai išsamei jos gyvenimo mes ten netyrinėsim, tam yra autobiografijos ar biografijos ar kas nors. 1998 metai. Mūsų Melanijai yra 28 metai. Jin jau nėra kokia nors ten jaunuolė, jin jau gyvenimą mačiusi moteris. Nu, ne 20 metų, žinai. Su Trumpu jie susipažįsta New Yorko mados savaitės renginyje. Trumpui tuo metu yra 52 metai, Melanijai, kaip žinia, 28. Ir Trumpas pamato ją tiesiog patalpoje kitam gale. Trumpas keliose interviu yra minėjęs, kad savo tuometinę +1 pasiuntė į tualetą, kad jinai nesimaišytų šalia ir jisai pats galėtų prieiti prie Melanijos ir ją pakalbinti, nes Melanija nuo pat pirmų akimirkų Trumpui atėmė žadą. Iš pat pradžių jau labai aišku, kad Donaldui Melanija daug labiau patiko negu Melanijai Donaldas. Pasak gandų, Trumpas paprašė jos numerio ir jinai sakė, ne, tu duok man savo numerį. Tada, kai jis davė savo numerį, jau jinai čia pirmą dėjo tokią galios kortą. Jinai neskambino jam iš karto, jinai palaukė savaitę ir tada jau jam paskambino. Parodė galią, parodė, kas šeimoje vyras bus. Visgi buvusi Melanijos draugė teigia, kad Melanija Trumpas sutiko pačiu geriausiu tam tikrą prasme metu, nes Melanijai jau buvo pinigėliai į pabaigą. Ir labai visos kortos rodė, kad didelė tikimybė, jog jai teks grįžti į rytų Europą ir nieko gero nebus. Bet Trumpui jin labai krito į akį, pagrinde dėl to, kad jinai nevartojo labai daug alkoholio, jinai nebuvo labai ten, kur eitų daug į vakarėlius, kažkiek lankėsi, bet jin visą laiką buvo tokia, kaip ir iki šiol, mistiška ir santūri. Priešingai negu visos kitos Trumpo aplinkoj moteris. Vėliau
Trumpas, paskolų žurnalistė, kaip aš išverčiau lietuvių kalbą, Cindy Adams teigia, kad Melania jam patiko, nes jin galėjo būti už jo, behind him. Ne šalia, ne partnerė kartu, bet už jo. 2004 metais Trumpas pasiperša Melanijai su 2 milijonų vertės žiedu ir 2005 metais pora susituokė. Melanija iš karto kartojo, tiksliau pasakė ir paskui 2 kartų kartojo, kad niekas jos nekontroliuoja, jinai yra mamytė, šitą jinai nesakė. Ir jinai visiškai neslepia, kad jai reikia me time ir kad jai reikia pabūti vienai, be Donaldo. Ypač jai reikėjo laiko masažams ir ką ir mes abudu mėgstam, vonioms. Nu čia basic human rights. Taip. Pats Donaldas Trumpas yra pripažinęs GQ žurnalui, kad taip jisai susibildino realiai savo brandą iš dominavimo, iš buvimo tuo bosu ir ten visi tie The Apprentice. Ir, nežinau, kaip lietuviškai to šou verčias, bet jis visą laiką buvo big boss, making big deals ir visa kita, bet jisai sakė, aš mėgstu dominuoti, bet namuose aš mėgstu, kai sutvarko mano gyvenimą. Tai šie santykiai nuo pat pirmųjų akimirkų ganėtinai, sakykime, tokie įdomesni, jei galima pasakyti. Vienas iš dažnesnių gandų apie jų santykius ir kaip jie klostosi yra tai, kad jie negyvena kartu ir nemiega net vienam miegamajam. Šitas irgi yra ne kartą atskleista visokių gandų ir panašiai. Netgi kai Donaldas Trumpas buvo pirmą kartą išrinktas prezidentu, Melanija sakė, kad aš nesikelsiu į Vašingtoną, aš lieku New York'e, nes mūsų mielasis baronas turi pabaigti mokslo metelius. Ir jinai buvo pirma moteris istorijoje, pirmoji ledi, kuri iš karto nevyko į Baltuosius rūmus. Oficialusis, aišku, pareiškimas baronas, bet also šitas setupas kainavo žiauriai daug pinigų, nes ją kaip pirmąją ponę turėjo papildomai saugoti ir užtikrinti apsaugą neįprastoje vietoje, ne Baltuosiuose rūmuose. Galiausiai jinai persikėlė į Baltuosius rūmus, bet visą laiką iki pačių laikų labai dažnai buvo nemaži laiko tarpai, kai jos niekas viešai nematė. Nors pirmosios ponios dažnai yra matomos su savo vyrais. Tai žurnalistai ir visokie rašytojai nuo pat pradžių ją vadino part-time pirmąją ponę, tai pusę etato pirmoji ponė. Ir šitas susitarimas jau gali indikuoti, kad jų santykiuose yra tam tikros taisyklės ir tam tikri susitarimai, kurie nėra matomi viešai akiai, apie kuriuos mes dar tikrai daug pakalbėsim ir visus aptarsim, kokie jie galėtų būti. Kol kas jinai tiesiog duoda europietą buvusio rytų bloko žmoną, ta prasme. Nes, kas mum paaiškins, žinai. Ir trečias epizodas iš eilės, kur europiečiai daro viską geriau, nes mes turim pirmą kartą europietį, kur iš karto nesikrausti į Baltuosius rūmus, aš tau sakiau, čia yra representing. Europiečiai tiesiog geresni. Ir labai simboliška, kad šitą podcastą įrašinėjom kovo 8. Tai kaip tik tinkama tema, nors čia nebuvo planuota, bet taip jau gavosi. Tai dabar pakalbėkime apie jų tą vedybų susitarimą. Ir aišku, kad jis nėra viešas ir iki galo nėra aišku, kaip ten kas, bet tam tikrus dalykus iš gandų ar panašiai mes galime nuspėti, numanyti ir taip toliau. Tai vienas dalykas, kad jinai turi
eskalatoriaus sąlygas, kaip vėlgi dailiai išverčiau į lietuvių kalbą, kas reiškia, kad kuo jinai ilgiau išbus santykyje su Donaldu Trumpu, tuo daugiau jinai gaus pinigėlio. Taip pat, jeigu kiekvienas vaikas lygiai taip pat yra kaip bonusas, pavadinkim, ir kuo daugiau vaikų galėtų būti, tuo irgi lygiai taip pat galėtų būti daugiau pinigėlių. Bet jie tik baroną turi, ne? Jie tik baroną jo turi. Tai klausimas, ar čia yra meilė, ar meilė iš įskaičiavimo labiau, o gal verslas iš esmės. Yra nemažai gandų, kad Melanija laiks nuo laiko paderina sąlygas. Ypač jinai mėgsta padarinti sąlygas, kai yra Trumpui sunkus laikotarpis. Vienas iš tokių, pavyzdžiui, kad jin galimai persiderino savo sąlygas, yra 2018 metai, kai prasidėjo Stormy Daniels skandalas, kur kol Melanija laukėsi barono, Trumpas turėjo neištikimybės momentų su Stormy Daniels. Prieš jam prasidedant, jau turbūt, kai jau aiškėjo, kad jis tuo įvyks, jie turbūt tikrai sužinojo anksčiau, už viešą informaciją. Melanija paderino sąlygas galimai ir pasidarė, kad jai būtų patogiau. Kitas dalykas, kai Trumpui vyko visi teismai dėl finansinių ten visokių reikaliukų, prieš tai jin lygiai taip pat pasiderino sąlygas, kad jeigu Trumpas nuplauktų, tai jai nenuplauktų. Lygiai taip pat baronai. Jin labai rūpinasi baronai, kad baronėlis visą laiką turėtų pinigėlį. O mes žinom, kokias jinai ten tas sąlygas susidarino, kai buvo Stormy Daniels, nes tu, man atrodo, neminėjai. Konkrečių nežinom. Čia viskas yra, čia ir gandas, kad iš vis susidarino, bet, taip susidėlioja faktai, kad labai panašu, jog, ir turbūt yra kažkokių indikacijų, nes tiek teisininkai čia involved, tai gal kažkur kažkas biški nuteka, bet konkrečių susitarimų, keletą paminėsiu dalykų, kur galimai yra tie susitarimai, bet ar tai yra iš tikrųjų susitarimai, tai yra neaišku. Tai Trumpui labiausiai Melanijos reikia, kai vyksta visi šitie skandalai. Parodyti, kad mes esam tvirta šeima, kad tradicinė šeima, kad viskas gerai ir panašiai. Jin tą išnaudoja kitiem reikalam. Vienas irgi iš garsesnių dalykų, kad kiekvienas Melanijos pasirodymas per respublikonų tuos rinkimų tuos jo ralius kainuoja nei daug, nei mažai, $250,000. $250,000, jeigu nori, kad Melanija pasirodytų viename ralyje. Ir tai nėra, kad $250,000 ten iš respublikonų ar kažko, o iš Trumpo. Aišku, ten Trumpui sueina tie pinigai iš partijos ir panašiai, bet jo. Kiekvieną kartą nori Melanijos šalia, mokėk pinigėlį. Jin šitą išnaudoja ir tuo, kad kai Trumpui yra jau tikrai rimtos problemos, jin staiga dingsta. Trumpas neturi pinigų, nes nemažai teorijų yra, kad jis siekia antro prezidentavimo tam, kad nuplauktų visi kaltinimai, apgavystėm ten bankrotai ir kas tik tai nori. Tai kai Trumpas labai jau skandalas ir gali sugadinti Melanijos įvaizdį, Melanija staiga yra kur nors šiek tiek labiau šone. Kaip pasakė tiktokerė ta, jeigu neplaukia pinigėliai, mamytė nedirba. Vėlgi, mano vertimas. Kita dalis, kur Melanija irgi labai aiškiai parodo savo nuomonę tam tikrais klausimais, tai yra, kaip jinai atrodo viešumoje. Kai susimoka tą pinigėlį, ką jinai apsirengia. Ir jinai tikrai mėgsta išsiųsti tam tikras žinutes. Vienas dažnesnių ir tikrai daugelį matytų video, kai ką aš čia bandysiu rodyti mūsų podcast'ą, bet gal ne viską, nes gal kai kurie tik klauso, tai bandysiu ir atpasakot labiau, bet tikrai daug kas matėm video, kur Trumpas nori paimti Melaniją už rankos, bet Melanija arba jam kerta per ranką, arba tiesiog atitraukia ranką ir ten pasiema suknelę ar kitą rūbą, kad reikia kažką ten prisilaikyti ir jinai negali šiuo metu duoti rankos.
buvo ir kai lipo iš Air Force One lėktuvo ir per vizitą į Izraelį. Bandė kažkada ir gėdant himną Trumpas ten paimti ją už rankos, bet visi šitie dalykai nepaėjo, nes tariamai Trumpas turi gauti leidimą. Jeigu jisai negavo leidimo iš Melanijos, nėra, kad tu čia sugalvoji mane paimti už rankos, ne kokia amerikietė, o europietė, kaip žinia, ir paims ją už rankos tik tada, kai turės leidimą. Labai dažnai ten jie stovi per atstumą viens nuo kito, arba ten jos kokios nors išraiškos, kur irgi tikrai labai iškalbingos. Vienas garsesnių atvejų yra, kai jinai 2018 metais važiavo lankyti suimtų migrantų vaikus ir buvo sustriukę, ant kurios nugaros labai didelėm raidėm buvo parašyta I really don't care, do you. Iš vienos pusės labai toks neskanus, pavadinkim, dalykas, kai tu važiuoji lankyti vaikų migrantų. Aišku, čia gal ir tinka į Trumpo tą visą migrantų heitinimą, bet iš kitos pusės mes keliam teoriją, kad galbūt žinutė skirta ne migrantam, ne vaikam, o pačiam Donaldui Trumpui, kad galbūt tu susimąstyk, ar man rūpi tavo problemos ir tavo tie migrantai. Kitas variantas irgi labai plačiai nuvilnijęs skandalėlis, kai Trumpas sakė, kad griebė moteris už tam tikros vietos. Buvo pamiršta, jo. Užkatytas. Užkatytas. Katyta labai gerai. Ir Melanija apsirengė į kažkokį renginį iš karto po to su rožinė bliuskute, kurios pavadinimas literaliai yra katytė. Katytės ten gal kažkas, bet esmė, kad yra žodis katytė. Lygiai tas pats. Ar tai sutapimas, ar tai noras kažką pasakyti? Nežinia. Toliau jau minėtas Stormy Daniels skandalas ir vienas iš pirmųjų jos viešų pasirodymų yra, kur jinai dėvi baltą kostiumėlį. Balta spalva tradiciškai yra siejama su moterų rinkimų teisės judėjimu ir lygiai taip pat tuo metu vyko kovos su Hillary Clinton, kuri irgi labai mėgo dėvėti panašius kostiumėlius ir labai mėgo baltą spalvą. Again, ar tai žinutė, ar tai tiesiog kažkoks maištavimas, you never know. Važiuokime toliau. Kai Trumpas laimėjo pirmąją kadenciją, yra tradicija, kad ateinanti ta pirmoji ponia įteikė dovaną nueinančiai pirmai poniai. Kaip žinia, nueinanti pirmoji ponia buvo Michelle Obama. Ir ką jinai padovanojo, ogi didžiulę dėžę iš Tiffany & Co. Ir kuo tai yra svarbu, nes yra gandų, kad Melanija miegojo su tokiu Hanku Simersu, kuris buvo Tiffany & Co, jei neklystu, apsaugos ten kažkoks vadas ar something like that, big boss. Kas dar įdomiau, kad jisai dirbo vietoje, kuri buvo per gatvę nuo Trump Tower, kur ir gyvena Melanija su Trumpu. Girl. Girl. Yra nemažai pavyzdžių, bet peršoksiu nemažai metų į dabartinę inauguraciją. Ir šiek tiek prisiminkime, kaip Melanija atrodė per paskutinę inauguraciją su gana griežtu juodu, ten man atrodo, kaip paltas labiau negu kostiumėlis, bet vėlgi toks labai griežtas outfitas ir milžiniška skrybėlė, kuri iš vienos pusės dengia jos akis ir jos visokias išraiškas. Bet be to neleido Trumpui jos pabučiuoti net į žandą. Nes tiesiog fiziškai tas snatelis buvo per didelis ir tikrai matytas video, kaip Trumpas bando, bet toks labiau nuotoliniu gaunasi tas bučinukas. Tas reikia vieną šuvirėlį. Jo. Toliau iš paskutinių turime jos pirmosios ponios portretą, kur jinai vėlgi yra su kostiumėliu, su labai jau tokiu vyrišku kostiumėliu.
Jis stovi visiškai galios pozicijoje prie stalo, atsirėmus į stalą. Fone matosi tas obeliskas ar kas ten tas, kuris yra falo formos. Ką jinai norėjo pasakyti savo šitą galios nuotrauką kaip pirmoji ponia, mes galbūt niekada nesužinosim, arba sužinosim toj dokumentikoje, kur Amazonas, man atrodo, dar kas ten daro. Apie tai, kad jinai yra dom mommy? Apie tai, kad jinai yra, ne apie ją šiaip. Ai, nu. Apie tai, kad jinai yra momė, manau, kad išeis su laiku kažkada dar vėliau, po prezidentavimo. Tai kalbant apie rūbelius, nežinom, ar čia visa tai yra žinutės, ar tiek daug sutapimų yra tiesiog sutapimai. Jinai studijavo dizainą ir architektūrą, ar ne? Taip. Nu tai yra vis tiek akivaizdžiai kažkokia sąsaja, sakykim, tarp jos ir, žinai, dizaino. Tai galėtumėm pratemti, kad yra sąsaja tarp jos ir mados. Labai daug žmonių madą. Ir dirbo modeliu. Taip, tas irgi. Labai daug žmonių madą naudoja kaip žinutės. Taip. Tai 100% neįsiunčia žinutės. Ar jam, ar pasauliui nesvarbu, bet kad viskas yra žinutė ar pareiškimas, tai of course. Yes, of course. Aš irgi manau, kad visiškai tai yra, kiekvienas tas yra pareiškimas, bet you never know. Yeah. Pereisim į kitą dalį, kur Melanija mėgsta rūbais, bet mėgsta ir elgesiu. Kažką pasakyti, parodyti ir panašiai. Tai grįžtam vėlgi neišvengiamai prie Stormy Daniels skandalo ir kaip ten jis mokėjo pinigėlius, kad ten tylėtų kas reikia ir visa kita. Ir tai, pripažinkim, yra Melanijai pažeminimas. Turint omenyje, kad ten tuo metu laukėsi jų vaiko, Barono, ir šiaip, nu, ne jinai, bet apskritai bet koks žmogus nenorėtų tokio pažeminimo. Tai yra labai normalu. Ką daro Melanija? Per Respublikonų nacionalinę konvenciją, kur jinai sakė kalbą, jinai tiesiog visiškai nukopijavo labai nemažas dalis Mišelės Obamos 2008 metų kalbos demokratų nacionalinėje konvencijoje. Kopijavimas buvo ne toks, kad ten biškai patrupita, bet taip realiai tai vos ne žodis į žodį. Ar tai kažkoks klaidelė, pavadinkim, rado internete kalbelę, ar tai buvo labai specifiškai padaryta, kad Trumpas būtų pažemintas ir paskui turėjo ir respublikonų ten kažkoks vadovas aiškintis ir ieškoti, kaip tai galėjo būti, kaip tai galėjo įvykti ir nu, vis tiek dirba komandai, ne pati tas kalbas rašė, bet jo, ypač turint omenyje, kad Trumpas labai heitino Obamas, nepaisant to, kad Obama jau neturėjo šansų būti prezidentu, bet labai ten kvestionavo, kur jisai gimė, ten visą kitą. Tiek atakavo Obamas, kad Melanija sako, nu va, tu miegojai su ta, tai dabar turėk bėdą. Lygiai taip pat, panašiai, jinai, kaip pirmoji ponia, nebuvo itin aktyvi ir nebuvo, kad ten labai daug ką darė. Bet viena iš jos iniciatyvų buvo Be Best, kuri yra skirta vaikams gerinti jų savijautą ir įgūdžius naudoti socialiniais tinklais. Visa medžiaga, kuri buvo skirta promautinti šitą programą, buvo su labai daug gramatinių klaidų ir labai neaiškiom žinutėm ir ką ten iš tikrųjų nori padaryti. Turint omenyje, kad jinai moka 5, jei neklystų, kalbas ir šiaip yra ganėtinai intelektuali, nu tos klaidos neatrodo, kad yra labai legit, o gali būti, kad iš tikrųjų yra labiau dar vienas būdas pažeminti savo vyro administraciją, nebūtinai tiesiogiai vyrą, bet jo aplinką. Aš tik bandau įsivaizduoti, kaip
vyksta pokalbiai tuose, žinai, kambariuose jau su tymais, nu, nes tipo, tu neišleidžiu tos iniciatyvos viena, ne, mes turim ten 100 000 žmonių, kurie dirba prie jo. Aš norėčiau būti musė ant tų sienų, tai aš manau, kaip tu vat, paaiškini žmonėm, aš biški beefinu su savo vyru, kuris yra prezidentas, aš esu jo dom mommy ir man reikia, kad čia visur būtų gramatinės klaidos, tai aš manau, what you mean? Kaip tu tai... Ne, antromitas prasideda, kur jinai susirenka savo komandą ir sako, žiūrėkit, mes turim programą, man reikia subtiliai ir netiesiogiai pažeminti savo vyrą. Ką darom? Koks mūsų planas? Ant whiteboardo pabrainstorminkim idėjas. O, Dieve. O žinai, kas būtų juokinga, jeigu Trumpas būtų dar disleksikas, nes tada būtų dvigubai toks įspyręs kiaušas. Can we Google this? Okay, so, nežinau, gal apsiverė labai juokinga. Trumpas tikrai turi ADHD ar panašiai, nes kiek girdėjau, tai jam labai sunku skaityti dokumentus, jeigu jie ilgesni negu vienas lapas. Yeah. Tai čia nemanau, kad jis ten matė kažką ir perskaitė. Bet kalbant apie Trumpą, reikia pakalbėti ir apie kitus vyrus. Ir aš nekalbu apie meilužius Melanijos, nes jau užsiminėm apie vieną. Bet neseniai irgi mačiau kitą TikToką, kur labai tiko šitą temą. Kiek Melanija yra šalta su ponu Donaldu J. Trumpu, tiek jinai yra šalta su kitais vyrais valdžios. Tai biškai grįšiu prie ankstesnį atvejį ir tada aptarsiu ir dabartinius. 2018 metais jie keliavo į Kaliforniją, kur labai panašiai kaip ir šiais metais buvo gaisrai, dideli gaisrai. Ir juos sutiko gubernatorius Gavinas Newsomas, kurio Trumpas labai nemėgo ir dažnai vadino Newscom. Ir Melanija lygiai taip pat ir 18 metais, lygiai taip pat ir šiais metais labai meiliai pasibučiavo jie abudu skruostukus. Trumpas ėjo priekyje nuo lėktuvo, jie ėjo gale, čiatino, žinai. Aš jau myliu. Gavinas jis jaunesnis, geriau atrodantis negu Trumpas. Ir jinai visiškai priešingai negu su vyru, jinai buvo tokia, kur, ta prasme, tai mane galima liesti. Kitas atvejis, nežinau kokių metų, čia man atrodo yra labiau istoriniai, tai gal iš pirmos kadencijos dalykai su Kanados ministru Trudeau. Lygiai taip pat. Gerai, bet ar tu galėjai kalbėti? Taip, bet also. Žiauriai meiliai, bučnukai abudu skruostukus, ha. Tai jo, jinai su Trumpu gal ir yra tokia šalta, pavadinkim, bet kiti vyrai, aišku, kiti vyrai, beveik visi vyrai yra geriau negu Trumpas, tai I guess negalėjo kaltinti. Ir užbaigiant pažeminimu skyrelį, dar vienas labai šviežias įvykęs turbūt prieš savaitę, kur Trumpas sakė tą savo kalbą kongrese, neatsimenu kaip ten ta kalba turi pavadinimą, bet pirma prezidento kalba kongrese, labai huge event, visa kita. Ir Trumpas pasakė savo kalbą, visi, ten aišku, demokratai, whatever, visi respublikonai ir kur ten balkonai ir panašiai, visi plojo atsistoję. Išskyrus Melaniją, kuri plojo, bet sėdėdama. Ir tas vaizdas, kaip jinai sėdi pirmoje eilėje, apsupta stovinčių žmonių, bet jin tiesiog visiškai ramiai ploja, taip, bet jinai neatsistoja per visą tą laikotarpį, kol aplodismentai buvo skirti ponui Trumpui. Okay. Tai važiuojant toliau, pereisim prie galbūt kitokių pažeminimų. Šiek tiek daugiau pakalbėkime apie mūsų jau minėtą Hanką Stemersą ir tariamą jo santykį su Melanija. Šitoje vietoje kitaip negu su Trumpo meilužėmis yra viskas labai labai slapta, bet yra toks vienas įvykis, tiksliau istorija, kur šiek tiek kelia klausimų. Dar prieš Trumpui tampant prezidentu, kai vyko The Apprentice filmavimai,
buvęs Trumpo darbuotojas, tiksliau keli darbuotojai, įskaitant Noelį Kastlerį, kuris dirbo su būtent šitu šou, teigia, kad Melania Trump, kai reikėdavo atsvežti į filmavimus, ją reikėdavo susirinkti ne nuo Trump Tower, o kitoj gatvės pusėje esančio Tiffany & Co parduotuvės. Ar ten, nežinau, ten turbūt kelių aukštų koks nors, parduotuvė vis tiek dėdė didai. Man atrodo, kad viena viršų yra. Turbūt, bet... O tai kur jie miegojo tada? Tai gal ten yra ir koks viešbutis. Ai, Jeigu didelis pastas, tai ten vis tiek visokių patalpėlių yra, žinai. Nu, gal įrengė. Melanija šluotų pašiūriai. Nu tikrai ne, bet manau, kad ten suderino kokią nors įrengtą geresnę patalpą. Bet vėlgi, čia yra tik tai gandai. Niekas nežino iš tikrųjų ir šitoj dalyje Melanija yra labai privati ir mes realiai daugiau jokių kažkokių net gandelių, gal kažkas buvo kažkada, bet šiuo atveju aš neturiu. Esminis vis tiek buvo didžiausias skandalas pono Trumpo ir kaip jisai miegojo su Storme. Ir kaip lietė už katyčių visas kitas. Lietė laikė už katyčių. Bet šitam visam santykiai yra trečias asmuo, taip mūsų baronas. Taip, ir Trumpas 23 metais pavadino save dirbtinio apvaisinimo tėvu, the father of IVF. Nors šita technologija išrasta 70-aisiais ir ką šis komentaras galėtų reikšti. Iš vienos pusės, gal kad jis ten skatina ar whatever naudoti ir dėl to save priskyrė. Iš kitos pusės, matant, kaip jie miega atskiruose miegamuosiuose, kaip Melanija vengia Trumpo prisilietimo, manoma, kad baronas yra susilauktas dirbtinio apvaisinimo būdu, tam, kad Melanijai nereikėtų turėti fizinio intimumo su savo vyru. Vėlgi, teorija yra visiškai paremta niekuo, tai nėra, kad mes galime pažiūrėti, nestovėjo niekas už žvakę ir nematė, kaip šitas dalykas įvyko. Bet šitas Trumpo komentaras labai sukėlė internete audrą, kad galbūt čia išsprūdo dalykas, kuris poniai Melanijai dėl eskalatoriaus klozo padės pasiekti geresnių finansinių rezultatų ir užsitikrinti sėkmę tiek savo, tiek savo vaikui. Kažką norėjote sakyti? Ne, tiesiog norėjau pasakyti, kad kai dabar priminai visus tos atvejus, kur Jonai nuoširdžiai, akivaizdžiai jo nekenčia. Yeah. It makes sense, kaip jie galėjo kartu daryti tą tai, kad susilauktų vaiko šitas, tai 100%. Tai tik nuotoliniu, ta prasme. Tik nuotoliniu. Tai dar labai trumpai pakalbėsiu apie kitas poras, kurios istorijoje elgiasi panašiai. Tai čia mes tokį matom galimai master and servant, nežinau, kaip meistro ir vergo dinamiką. Tai gal šeiminiko. Šeiminiko ir vergo dinamiką. Padėjo priklausomojo. Ja, bet istorijai buvo ir keletas kitų pirmųjų ponių, kurios tikrai ne taip elgėsi kaip Melanija, bet pavyzdžiui buvo Edith Wilson, kuri iš esmės perėmė valdžią po to, kai prezidentas Woodrow Wilsonas patyrė infarktą ir tiesiog fiziškai negalėjo. Arba lygiai taip pat Nancy Reagan, kuri sakoma, kad turėjo labai didelį įtaką, kaip prezidentas Reaganas su kuo ten susitikdavo, kaip ten darbuotojai dirbdavo ir visokios policies, kurios būdavo priimamos. Tai iš dalies atrodo, kad tam tikrą prasme Melanijos ir Trumpo nėra unikalus dalykas, bet kitaip negu Melanija, tiek Nancy Reagan, tiek Edith Wilson buvo labai aiškiai matomos kaip žmonos ir jos niekada nebandė
ar subtiliai ar nesubtiliai parodyti, kad Nepatinka vyras. jo, aš valdau šitą dalyką. Dar buvo Hillary Clinton, kuri irgi aktyvi politikoje buvo, bet aišku, turėjo irgi savo skandalą tiksliau vyras turėjo skandalą, kuriai ten irgi buvo nelengva, bet again, jinai tokia išliko žmona, pirmoji ponia. Kaip viską galima aiškinti, galbūt užaugimas dabartiniai Slovenijoje ir skirtingos aplinkos, skirtinga kultūra, skirtingi visi dalykai. Ir prieiname prie klausimo. Tai galbūt tikrasis prezidentas yra Melanija. Bet čia iš esmės interneto teoretikai, konspiracijų teoretikai sutinka, kad jai neįdomu politika. Iš esmės politika yra jai labai tolimas dalykas. Jinai nenorėjo nei pirmą, turbūt nei antrą kartą būti ta pirmąja ponia. Jinai net tada, kai Trumpas pralaimėjo rinkimus po savo pirmos kadencijos, kol Trumpas sakė, kad čia viskas suklastota, ten rinkimai papirkti ar whatnot, ką jinai darė, tai jinai rūpinosi, kad jų daikčiukai būtų supakuoti, jų daikčiukai būtų išsiusti į Trumpo Towerį greičiausiai, ar Mar-a-Lago, kurie ten vėliau, ar anksčiau, visada nežinau, ten gyveno, whatever. Tai jo, tokia istorytė su Melanija. Neaišku, ar šioj kadencijoje jinai bus vėl pusė etato pirmoji ponia, kol kas panašiau sakyčiau į tai, bet dar nedarykime išvadų. Bet kaip visada, šiek tiek reikia įmesti skepsio, nes mes čia bandom pažiūrėti iš visų pusių, nors aišku, kad viskas čia aišku iš tikrųjų, bet tarkim, galbūt tiesiog jinai nemėgsta jo prisilietimų, nes in general nemėgsta viešumoje demonstruoti jausmų, negu ten jo nekenčia ar whatever. Galbūt jin taip rengiasi, kaip rengiasi, nes tiesiog tai yra mados sprendimai ir gražu, gal atsikėlė, pasižiūrėjo į tą pusį suknelę ir sako, užsidėsiu šiandien ją, ir tai visiškai su niekuo nėra susiję ir nėra jokia žinutė siunčiama niekam. Galbūt jinai nepasirodo, nes jai actually neįdomu ten visose raliuose ir visur kitur. Galbūt miega skirtingose lovose, nes tiesiog taip yra patogiau, gal jie turi labai skirtingus gyvenimo ritmus. Kiek skaičiau apie Trumpą, jis mėgsta ten iki paryčių žiūrėti Fox News, o gal jinai mėgsta eiti į lovą 8 vakaro ir tada atsikelti anksčiau ir panašiai. Tai tiesiog, kad nemaišytų vienas kitam ir neprižadintų. O gal, žinai, galų galiai jisai knarkia, pavyzdžiui. Galbūt jisai tiesiog knarkia. Ir galbūt visame šitame dalyke nėra kažkoks tai, kas ką kontroliuoja, kas ką dominuoja, kas yra vergas, kas nėra vergas, o tiesiog santuoka, kuri turi įdomumų ir mes jos kažkaip tai interpretuojam taip, kaip galbūt jų nereikėtų interpretuoti. Taigi tiesa slypi kažkur per vidurį. Greičiausiai, kad šiaip ne per vidurį, labai aišku kur, bet tarkim, kad tiesa slypi kažkur per vidurį ir aš tikiuosi, kad vieną dieną mes gausime arba kokią jos autobiografiją, bet atvirą autobiografiją, arba kokio žmogaus iš vidaus kažkokią tai knygą, nežinau, kažkokią tai biografiją ir mes sužinosim, kaip buvo iš tikrųjų, ir aš tikiuosi, kad jinai yra Donny Mommy. Tai tiek. Okay. Ačiū žiauriai, šiaip tai žiauriai įdomu buvo. Iš pradžių biškai galvojau, what the fuck. Paskui buvo momentų, kur jo įtikinai, atsiprašau, sloguoju, staiga. Paskui buvo momentų, kur tipo jo įtikinai, kad Donny Mommy, bet dabar aš taip viską paėmiau, žinai, taip viską paėmiau, ir aš manau, kad jinai tiesiog yra high maintenance, tipo Eastern European. Nu, nes viskas sutampa. Jo, jinai ten, tipo, žinai, frigidiška kažkiek, whatever, žinai. Nu, arba jo, gal nuoširdžiai jo nekenčia, kaip dauguma mūsų nekenčia savo vyrų, žinai. It's normal.
tada tas tipo, kur nesirodo, nes neįdomu. Nu, tai kitos potencialiai nu, tai būti ten pirmąją pasaulio moterim realiai, žinai. Taip. Nu, tai yra kažkoks vis tiek ten tas, nu, kur nenori, bet reikia, nes, nu, tarsi, what you mean. Nu, bet jinai yra Eastern European, nu, nenoriu, man pohui, atsiprašau, bet kas sako, kad reikia. Aš esu pirmoji pasaulio ponė, aš darysiu, ką man reikia, žinai. Ir tada lygiai taip pat tie visi pareiškimai, nu, man nežinau, kažkaip žiauriai įdomi ta teorija, kad dom mommy, ir jeigu ten, kad nors išeis tos knygos, tai labai lauksiu, bet dabar aš 100% prie tos teorijos, kad tiesiog yra Eastern European high maintenance woman. Tai, bet, žinai, visiškai ne... Šitas paaiškinimas netmeta to, kad jinai yra tam tikra prasme dominuojanti, tai gal ne taip, kaip čia, žinai, bandyta parodyti šitos teorijos ribose, kad ten, kaip mes įsivaizduojam, vos ne BDSM lygiu, bet labiau iš tos pusės, kad jinai turi savo nuomonę ir jinai, tipo, aš nenoriu ir nepasirodysiu. Ir jinai, čia nebūtinai yra dominavimas, mes gal suinterpretuojam kaip dominavimą, bet visiškai, nu, ta prasme, man atrodo, čia viens kitą papildantis dalykas, kur jinai tiesiog, tipo, aš nenoriu ir nebūsiu. Ar čia yra kažkoks bandymas pažeminti Trumpą? Galbūt ne, gal tiesiog, žinai, tipo. Aišku, daugiausiai iššūkių kyla bandant per šitą prizmę žiūrėti su tą aprangą, kur, nu, kur tikrai mėgsta tokius statementus įvaryti. Ir klausimas galbūt jie visiškai yra tokia, kaip sakiau, kur atsikelia ryte ir tokia, nu, šiandien feelingu. Šiandien feelingu šitą rūbą ir toks yra, tipo, aš jaučiu ryšį su juo, žinai. Ir aš noriu jo ant savo kūno, o galbūt iš tikrųjų, jinai tokia, tipo, okay, you grab them by the pussy, grab this pussy, motherfucker. Ai, nu, ne, nes aš manau, ypač gal iš to Donny mommy ar kažkaip. Aš kažkaip galvau, kad mes kalbam iš tos pozicijos, kad jinai yra actual dom, o jis yra actual sub, tipo, kad tai yra BDSM. Yra toks pagrindas yra šitas. Kad, tipo, a woman that stands behind them, and I'm like, does that mean pegging? Kas yra irgi, žinai, sub, dom, whatever. Tai jeigu iš tos pusės, kad jinai tiesiog yra labiau dominuojantis santykius, tai irgi 100% jo, nes vėl jos charakteris turbūt stipresnis, bet aš galvau, kad čia viskas buvo iš BDSM prizmę. Yra iš to, bet, žinai, nu, BDSM turbūt labiau, kai išgirsti BDSM, tai labiau galvoja apie lovos reikalus, kur akivaizdžiai lovos reikalų čia greičiausiai nėra, bet kad jinai in general, nu, tai va klausimas, ar jinai galima paaiškinti ir tuo, kad jinai yra šitas ryšys, galima paaiškinti ir tuo, kad jinai tiesiog stipri nepriklausoma moteris iš rytų Europos. Aš galvoju, kad jeigu tai yra tas BDSM-inis, o ne, žinai, tiesiog, tai jisai yra tiesiog jos paypeg. Ta prasme, jinai žemina ir jį tas užveda ir jisai dėl to jie duoda vis daugiau ir daugiau pinigų. Čia yra vienintelis BDSM-inis ar ten kažkoks, žinai, sub-dom relationship, kurį aš įsivaizduoju pas jos. Nu, nes ką tu turi omeny, žinai, tas jau actual, žinai, BDSM-inis seksas, kai jinai nekenčia, kai jis ją liečia, visibly, žinai, tam purtasi. Nu, kad jis yra paypeg, tai irgi tikiu. Tas gal jo. O gal tas stipri moters. Didelė šansai. Bet imagine toks visiškai šovė galvą, ne, mes čia matom, kaip jinai ten jo nekenčia visą kitą, bet iš tikrųjų lovoje negali atsiplėšti vienas nuo kito. Jo, tiesiog už uždarų durų iš karto. Jo, ten pizdak. O, tėti. Jinai sukiša savo rankas į jo tus tris plaukus. Atsitraukia nuo jo viso oranžinis. Self-tap. Big Mac breath. Okay. Bijau, kad turėsiu keistų sapnų apie Donald J. ateinančią naktį. Bijau, kad susigadinau savo vakarą ir sapnus ir viską. Oh my god. Būtų jokinga, jeigu iš tikrųjų yra labai mylintis už uždarų durų. Būtų labai keista. O kitas dalykas, tai gerai, tai jeigu dabar irgi bus vėl part-time first lady, tai koks šį kartą pasiteisimas bus, nes Baronas tai jau NYC, tai jau nebereikia prižiūrėti. Bet gal iš to bus, kad tiesiog nedarys nieko, žinai, nes man atrodo, nu kažkaip neužfiksau, bet man atrodo, kad jinai persikelia iš karto į White House. Aš tik tai mačiau, kad čia literaliai prieš kelias dienas, kad she was missing, kad vėl niekas nematė. Jo, bet jinai dabar pasirodė tam speech'e. Ai, nu, okei. Tai
Tai aš manau, kad bus labai daug epizodų, kur jinai yra tiesiog missing, žinai, ir tada ten laiks nuo laiko išlys pasirodys, tada aišku ten per kalėdas vėl papuoš kaip nors ikoniškai baltuosius rūmus ir jo. Ai, dar vieną pamiršau įtraukti, bet irgi buvo įdomus, kur irgi labai pritempta, bet čia prieš 2 savaitės ar kiek vyko ten kažkokia vakarienė, ten special, nu irgi tradicinė, ten whatever, žinai. Sakoma, aišku, kad jinai dėvėjo kostiumėlį, nors čia jau vakarinės suknelės labiau dalykas, bet aišku, kad jinai dėvėjo kostiumėlį. Aišku, kad ten buvo šalta, nu viskas kaip priklauso Melanijai. Bet kas yra įdomu ir vėlgi čia tinka į visą šitą, žinai, dominavimo teoriją, kad sakoma, kad pirmoji ponia rūpinasi viskuo ten ir, nu, tipo, programa ir visa kita. Ir per tą vakarienę dainavo choras, ten gal karininkų, whatever, man atrodo, su uniformom buvo. Ir jie dainavo dainą iš musicalo Les Mills. Ir daina yra Do You Hear the People Sing? Tai yra ten ar girdi dainuojant žmonės. Ir tos dainos esmė, kas nematė filmo, yra tokia, kad Prancūzijos paprasti žmonės dainuoja ir klausia valdžios, pavadinkim, ar tu girdi žmonės dainuojant ir kad, nu, čia yra revoliucija ir ten paskui galimai vyksta arba nevyksta revoliucija. Tai ir čia sakoma, kadangi Melanija galimai rūpinosi, kokia bus programa, nėra, kad ten, žinai, kažkas galėjo nuspręsti, tai kad Melanija labai specifiškai pasirinko būtent šitą dainą, turint omenyje, kad Amerikoje dabar yra sunkus laikai paprastiems žmonėms, nes kiaušinių kaina yra kosminė ir apskritai čia, man atrodo, vėl atšaukė, nu tiksliau nukėlė muitus, bet jeigu įvyktų muitai iš Kanados ir Meksikos, tai tada ten kiltų labai stipriai kasdienių produktų kainos ir ten panaikino daug finansavimo, nu čia galima kalbėti ir kalbėti. Tai va klausimas, ar jinai parinko specialiai ir toj dainoj, būtent toj versijoje, nes ta daina filme arba musicale yra kelis kartus, 2, man atrodo, kartus. Ir vienam yra, kur, man atrodo, pabaigoje filmo ir ten dainuoja tokie baro savininkai, kurie tokie sukčiai biški, žinai. Bet būtent toje antroje versijoje jie dainuoja kažką apie, neatsimenu tikslių žodžių, bet apie tai, kad, nu, stumia ant turtuolių realiai. Ir kai atlikinėjo tą dainą, jie priėjo prie Trumpo stalo ir tą eilutę atliko tiesiai žiūrint jam į akis. Ir kažkas ten, stumimas kažkoks ant sukčių, ne, tai yra ant, nu, turtuolių. Vėlgi. What you mean? Ką tai reiškia? Aš nežinau. Aš tiesiog deliverinu faktus. Mes tiesiog sėdame ir sipinam tą arbatą ir mes nieko nežinom. Ir jūs darykit savo išvadas, aš tiesiog pasakau, kaip yra. Parašykit komentarus, ką galvojat. Ar Jo. yra Dom Mommy, ar tiesiog Eastern European Queen. O gal kokia trečia slapta teorija. Jo, gal turit kitą variantą. Labai patiko. Tai palauk, man noriu pasakyti, kad viskas, literaliai viskas, ką tu šiandien pasakai, buvo vieno žmogaus susisteminta. Tik tokia. Jo. Okay. Aš ruošdamasis realiai ne tai, kad skaičiau kažkokius labai šaltinius, aš tiesiog transcribinau jos visus tiktokus ir tuos visus tiktokus sudėjau į šitą pasakojimą. Gal ne visus, nes kai kurie išėjo prieš ten, gal ir šiandien koks išėjo, nežinau, bet sudėjau ir tuos paskutinius, kur buvo tiek pirmasis portretas ir visa kita. Tai dėjau dar iš kitų ten biški tiktokų, bet realiai tai yra vieno žmogaus, nes jinai kažkaip, man atrodo, ar nesusanti kažkiek, ne tai kad ekspertė, bet ten gal domisi whatever dalykais. Ir jinai labai senai vysto šitą teoriją ir senai vysto šitą teoriją. Seniai vysto šitą teoriją ir štai mes turime ją mūsų podcast'e. Toks bulvarinis podcast'as. Bet... Aha. O tai gerai, atsakyk mūsų kažkada jau ten tam senam komentuotojui, kodėl pasirinkai šitą temą. Ai, aš neatsimenu, kodėl pasirinkau šitą. Mes, man atrodo, kažkaip chatinam, kad, man atrodo, aš parašiau kaip bairį, aš tu numečiau TikToką ir parašiau kaip bairį, kad, o, tema mūsų podcast'ai ir tu sakai, jo, kinda, tipo, do it.
Ir aš tada actually pagalvojau, kad o kodėl ne? Ir padariau. Tai realiai tu buvai priverstas. Realiai. Tu buvai uždomintas. Domi, momi. Man liepia. Tam tikrais netiesioginiais ženklais. Savo aprangą, savo plaukais. Emodžiais. Ir aš tiesiog neturėjau pasirinkimo, realiai. Emodžis išsamiau už 1000 žodžių. Taip. Nu, tai gerai, ačiū draugė, lauksim antros dalies gal kada nors, kaip bus daugiau. Metų kitų, jeigu podcastas gyvos, manau, kad bus galima paupdėti. Ką reiškia, jeigu gyvos? Jeigu jūs laikinsit, komentuosit, subscribinsit ir viską darysit, ką įmanoma, kad algoritmas mus labiau mėgtų, tai gyvos. Viskas jūsų rankose. Uždominsim. Nesakysiu nieko negražaus. Nu tai gerai, ačiū tau, draugė. Ačiū, kad išklausai. Ačiū žiūrovėliam, ačiū klausytojėliam. Ir ką žinau. Ir susitiksim po savaitės. Jo. Cheers. Bye. Kad? Ne taip tau tam buvo pasakyta šitą epizodą vest, nežinau, kaip man reikės dabar tave nubaust. Gerai, kad dar neišjungtas recordingas galėsiu įdėti į trailerį. Dar esu juokis, tuoj nebesijuoks. Help me, help.